Reikalavimai namams vis didėja. Norisi daugiau komforto, labai svarbu energetinės sąnaudos, taip pat komunalinės išlaidos. Ir šiai dienai, ką kreipiamas didžiulis dėmesys, tai yra CO2 taršos mažinimas. Taigi šiandien atvykome į Vilnių, į Jung atstovybę, pasikalbėsime su atstovu Artūru Kriukovu, kuris mums papasakos apie Jung Home sistemą. Einame į vidų. Labas, Artūrai. Sveikas, Jūrai. Tai apie ką šiandieną pagrindinę kalbėsim? Apie jungiklį, kuris gali daryti daugiau negu paprastas jungiklis, kur galima nustatyti laiko funkcijas, kur galima keisti įsijungimo ir išjungimo laikus, kur galima apjungti scenarius ir kur žmogus gali padaryti pats iš savo išmanaus telefono per Bluetooth protokolą. Tai šis produktas, kiek žinau, vadinasi Jung Home? Taip, nes jis skirtas namams, skirtas žmogui, paprastam žmogui, kuris gyvena savo namuose. Artūrai, kokiuose pastatuose galima įdiegti šitą sprendimą ir kada reikėtų pradėti apie jį galvoti? Atsakymas bus fantastinis visuose. Išimu vieną klasikinį jungiklį, vietoje dedu Jungo dizaino naują jungiklį, kurį jau galiu tada keisti, parametrizuoti per savo telefoną ir valdyti, jeigu reikia iš telefono, iš scenarijų, iš laiko grafikų ir taip toliau ir taip toliau. Ir kadangi aš tik taip pakeičiu esamą jungiklį naujų, man nereikia nieko laidų požiūrių perdarinėti, tai ko puikiausiai man tinka tas ir ant senos instaliacijos, ant senų laidų. Galiausiai, net jeigu netinkamas, turime belaidį jungiklį, kuris irgi ko puikiausiai įsipaišo į bendrą interjero dizainą. Kaip tai veikia, kaip tai yra padaroma, tai jungikliai veikia per Bluetooth protokolą, Bluetooth mesh, jeigu kalbant technišką protokolą, kas faktiškai reiškia, kad nors Bluetooth yra ribotas atstumu, oficialiai 100 m atviros erdvės, realiai 30 m patalpoje, bet kadangi jungiklis veikia mesho tinklo sistemoje, jis dirba su kitu jungikliu, tas dirba su trečiu, trečias su ketvirtu, jie visi veikia vieningam tinkle, vieni su kitu bendradarbiauja ir perdo komandas informaciją vieni kitiem. Nors pati Jung Home sistema iš pradžių, sakykime, bazinė su versija, bazinis komplektas orientuotas į lokalų veikimą, kad nebūtų jokio interneto, nebūtų jokio klaudo, nebūtų ten problemų su to, kad dingo, nedingo ryšys, veikia, neveikia ir taip toliau. Tačiau be abejo yra situacija, kad žmonės nori daugiau, nori valdyti, nori pažiūrėti, būdami ne namuose. Ir tokiam situacijom yra šliuzas arba gateway'us iš Home sistemos į internetą, kur aš savo telefone per internetą pasiekiu savo namus. Klasikinė situacija – šviesų valdymas, kur aš galiu valdyti šviesas ko puikiausiai iš savo jungiklio. Lygiai tą patį valdymą aš galiu padaryti per appsą ir galiu keisti jų ryškumą. Dimeriuoti, jo. Paprasta kalba kalbant, dimeriuoti. Bet aš galiu keisti ne tik ryškumą, galiu keisti ir šviesos spalvinę temperatūrą. Prie to paties mes galim pakalbėti apie temperatūros valdymą, yra termostatas. Ir aš puikiausiai galiu keisti tiek jo užduotą temperatūrą, iš apso pakeisdamas, tiek pereiti į režimus, pavyzdžiui, apsauga nuo priešušalimo, jeigu aš užvažiuoju, išvažiuoju, ekonominis režimas arba komfortas man grįžtant namo. Ir šitos režimus aš galiu keisti ne tik tai pagal savo pasirinkimą, ar iš mygtuko, ar iš apso, bet taip pat ir pagal laiko programas, arba surišdamas to, kad aš išeinu iš namų, viską išjungiu vienu paspaudimu ir mano temperatūra yra pernė ekonominį režimą, kad mažiau šildo arba vasarą mažiau šaldo ir tai taupo mano pinigus. Tau, kad papasakojai labai įdomi informacija, gal dar pabaigai kažką turi paminėti. Ačiū už įdomų pokalbį, ačiū už gerus klausimus. Ir tiem, kurie klausosi ir žiūri, tai noriu pakviesti mus tiek į švarumą pasižiūrėti, pabandyti, kaip veikia sistema praktiškai, tiek tos, kurie nori išmokti ją programuoti ir palydinėti, kviečiu pasimokinti, pabandyti, pačiupinėti praktiškai ir jaustis ramiai. Tai mes savo ruoštu kviečiam visus mūsų žiūrovus, besidomenčius ir kaip paminėjai, kam tikrai aktualu ir kas nori išmokti būtent naujų dalykų, kreiptis į jūs, į Jung atstovybę Vilniuje. O dabar keliamės pasišnekėti į Bloom Inspirations demonstracinį namą su tavo kolega Vaidotu. Tai ačiū tau ir sakau iki. Ačiū ir iki. Na ką, atvykome į Bloom Inspirations demonstracinį namą, sveikiname su Vaidotu, sveikas Vaidotai. Sveiki, ir šiandien pamatysime va tą tokį realų objektą, kuriame jau yra įdiegta ta Jung Home sistema. Čia, aišku, pagrindinė demonstracinė erdvė, tai būtent Bloom'o, sakykime, ir furnitūros arba patalpų išplanavimo įvairių sprendimų arba daiktų laikymo sprendimų. Bet čia taip pat vienas iš įkvėpimų gali būti ir tas išmanesnis būstas. Tai vat kaip tik kviečiu tą ir pamatyti. Dabar mes ėjom pro pagrindinį įėjimą, ar ne, čia prie pagrindinio įėjimo, kaip matot, reiškia, yra jungikliai, kurie yra įleisti lygiai su baldu.
ta technologija LA0. Aiškės, vienas iš Jung Home sistemos privalumų tai yra tos vadinamos centrinės funkcijos arba scenarijai. Reiškia, visą laiką yra patogu turėti kažkokį tai vieną centrinį master jungiklį, kuris išjungia visas šviesas, kištukinius lizdus ir taip toliau. Kitas dalykas, kartais gali reikėti tas visas šviesas ir užsidegti, reiškia. Na, bendrai visiems šitam name, tai mes valdom apšvietimą, mes valdom užuolaidas, valdom kištukinius lizdus. Tai čia, pavyzdžiui, yra sanmazgas, ar ne, reiškia, ir pats apšvietimas čia yra valdomas automatiškai. Reiškia, aš užeinu, šviesos užsidega automatiškai, ventiliatorius irgi pasileidžia automatiškai. Išėjus iš tos patalpos, tiesiog uždarau duris ir už kažkiek laiko apšvietimas išsijungs. Bet, pavyzdžiui, ventiliatorius, jis dar kurį laiką veiks. Va šitas jungiklis yra paskirtas centriniam funkcijom ir yra paskirtas scenarijam. To maisto gaminimo scenarijam tai turėtų būti, kad reiškia, užsidegs ir visas apšvietimas, sakykime, virtuvėje. Kitas scenarijus, tai gali būti tas vadinamas televizoriaus žiūrėjimo scenarijus, reiškia, su kuriuo atitinkamai ir įsijungia televizorius ir užsitraukia užuolaidos, ir kad būtų patogu žiūrėti televizorių. Tai vat, pavyzdžiui, čia yra, sakykime, ta Jung Home programėlė, kuri vat, jinai dabar paruošta šito namo valdymui. Tai iš tikrųjų, kalbant apie Jung Home, tai vienas svarbių dalykų, tai, sakykime, energijos taupimas. Aiškiai, čia yra, pavyzdžiui, išmanus kištukiniai lizdai, kur yra įkišti įvairūs prietaisai ir, pavyzdžiui, televizijos rozetė, ar ne, aiškiai, televizoriaus rozetė, tai, aiškiai, aš matau taip pat ir suvartojimą, aš galiu stebėti, sakykime, tą, kiek jis per parą arba per mėnesį suvartoja energijos, ten gali būti ir eurais tas viskas išversta. Ir aišku, aš patį televizorių galiu išsijungti arba įsijungti, arba netgi galiu užprogramuoti laiką, kada jis įsijungia. Tai kaip pavyzdys, mes esam dabar terasoje, sėdim ant sofos, pamiršom kažkokį tinklelį nuo vabžių, kuris ten automatizuotas, užtrauks, arba norim gal paspausti garso sistemoje kažkokią tai dainą pakeisti, kavos aparatą jungt, visą šitą galima lyti? Taip, iš tikrųjų, tai labai šitas viskas leidžiama. Tai ką, turim jaukų miegamai, aš iškart, žinai, yra apie interjerą, tai man čia labai patinka labai daug šviesos, bet grįžtam prie Jung Home. Ja, tai apie jungiklius kalbant, ar ne, reiškia, tai kaip jau minėjau, yra ta vadinama centrinė funkcija, kad aš tiesiog išeidamas iš miegamojo galiu viską išjungti. Arba viską įjungti, kas irgi yra patogu. Aiškia, čia tai yra apšvietimo valdymas ir, sakykime, tas apšvietimas jis gali būti reguliuojamas, reiškia, reguliuojamas jo intensyvumas, arba gali būti sukurti tie vadinami scenarijai, kaip miegamajam tas gali būti patogu. Kitas dalykas, kalbant apie, tarkim, brašviestuvą arba baldo apšvietimą, tai, sakykime, tas baldo apšvietimas jis iš abiejų pusių yra valdomas, arba tas brašvietimas, tai, reiškia, abiem miegant, reiškia, vienas užmygo, bet neišsijungia savo šviesos, tai tau, nu, nereikia, sakykime, lipti kažkur, tai kažkur išjungti tą šviesos. Tai čia tas lankstumas, reiškia, kurį leidžia, sakykime, tas, kad bet kuris jungiklis gali bet kurią šviesą valdyti. Tai va šitam, vat, reiškia, Bloom Inspiration name, tai iš tikrųjų, kaip pamatėte, yra apšvietimo, užuolaidų, kažkokios būtinės technikos arba kištukinių lizdų valdymas. Taip pat čia gali būti ir šildymo, ir vėsinimo, reiškia, valdymo sprendimai. Tai iš tikrųjų čia yra geras sprendimas, reiškia, tiek vietos taupimui, kad jungiklių būtų mažiau, išnaudojant tas centrinės arba, sakykime, scenarijos. Ir aišku, vis tik tai elektros instaliacija dabar jau kitokius reikalavimus turi. Jeigu statai namą ilgesniam laikui, tai nu, negalvoti apie tą protingą namą jau būtų taip. Keista, ar ne? Iškės. Tai Vaida, tai ačiū tau, kad skyrėjai laiko ir su jumis aš labai tikiuosi, susimatysime jau artimoje ateityje ir mums parodysite dar daugiau naujovių. Tai ačiū Jūrai. Iki.